Labadiena, Delfi TV žiūrovai, su jumis sveikinasi vivus.lt Lietuvos rankinio lyga. Sveikinasi ir aš, Vytautas Kleinauskas, kartu stebėsime šias rungtynės. Rungtynės, kurios vyksta Vilniuje, HC Vilnius arenoje, tad šeimininkai, jau mano minėti, HC Vilnius rankininkai, susitinka su svečiais iš Alytaus. Almeida Stranglasa šiandien atvyko į sostinę ir pabandys išsivežti pergalę. Kodėlgi taip sakau, todėl, kad be jokios abejonės šių rungtynių favoritas yra svečiai, tai yra Alytaus klubas, na ir jų varžovai vilniečiai čia. Savo arenoje paprastai kimba į atlapus visiems ir tikiu, kad išvysime labai įdomią kovą. Tiesa, yra netekčių Vilniaus ekipoje, yra netekčių ir Alytaus ekipėje. Apie tas netektis galbūt šiek tiek vėliau pridedu dar tai, kad yra 15-asis vivus.lt rankinio lygos turas. Ir po truputį sezonas, reguliarusis sezonas artėja į pabaigą. Tad komanda sprendžia savo problemas kovoje dėl geresnių vietų, kovoje dėl palankesnių varžovų atkrintamosiose kovose ir be abejo dėl galimybės turėti namų pranašumą. Tose serijose čia pirmasis vilniečių metimas Rytis Cipkus gaudo kamuolį ir apsigina nuo šio. Šūvio dabar jau Alytaus Almeida. Rungtyniaujantis tamsią aprangą pabandys surėksti savo pirmąjį bandymą. Paužuolė šūvis apsigina nuo šio metimo aikštė žaidėjai, pabėga į greitą polimą. Vilniečiai tačiau pabėga nesėkmingai. Teks pradėti pozicinę ataką, atrodė, kad viskas ten galėjo būti neblogai, tačiau taip nenutiko. Nepavyko sugauti kamuolį, na prieš tai be abejo galima pagirti vilniečius už puikią gynybą. Prieš Roberto Paužuolį metimo, kuris, na, taip atrodė, atsivėrė labai didelės erdvės metimui ir tik paskutinė sekundė. Spėjo vilniečiai sutrukdyti liktą metimą, buvo jau prisitaikęs Robertas. Dabargi vėl vilniečių atsakas. Martynas Žala, Čiplinskas, jo metimas ir vėl Rytis Cipkus. Gesina šį šūvį, kol kas Rytis Cipkus nepramušamas, na, apskritai. Gera, tikrai gera sportinė forma yra įgavęs Rytis Cipkus. Ir labai dažnai tampa svarbių žaidėjų savo ekipai ir traukia sudėtingus metimus, traukia tuos smūgius į jo vartus, metimus į jo vartus ir taip pačiai gynėjų linijai yra kur kas lengviau rungtyniaujantys, žinant, kad jų klaidas ir nemažą dalį tų klaidų dar gali ištaisyti. Vartas įstomkis Rytis Cipkus, dabargi pirmasis 7 metrų baudinys, kurį uždirba Tadas Tankevičius. Na ir vartose Donatas Žebelys, jo, dvikova, net nebejoj, su Žydrūnu Misevičium taip ir yra. Na, galėtų dar ir Gimtautas Adamkevičius atlikti šį metimą, pasirinkamas toks sprendimas ir tikslus. Metimas 1-0, pirmas rungtynių įvartis, na, pradėjome apie tos 7 metrų baudinius, galbūt ir pratęskime įdomių, čia tikrai yra skaičių ir pastebėjimų. Tai visų pirma, reiktų pastebėti tai, kad Alytaus ekipa labai daug atlieka 7 metrų baudinių, uždirba daug baudų. Tuose pavojingose zonose uždirba daug baudų metimų metu ir varžovai yra baudžiami. Baudiniai į jų vartus ir čia bandymas Andrius Kliorė. Bando į vartus kamuolys neskrie, taigi alitiškai tikrai yra pavojingi prie linijos. Alitiškai žaidžia gerai, štai toks bandymas ir kamuolys vėl skrie šalia vartų. O čia Rytis Cipkus laiko palieka vartus. Na, įsibėgėjo rungtynės, labai didelis tempas neleidžia man komandos pasidalinti savo įžvalgomis su jumis. Na, bandau tęsti, taigi tie 7 metrų baudiniai. Vienas dalykas, kaip minėjau, daug tų baudinių atlieka Lietuvos ekipa. Kitas dalykas daro, jie tikrai gerai tuos baudinius mėto tiksliai, na, su šiuo matytų metimu. Iš 52, 44 buvo tikslus. Na, ir yra du etatiniai 7 metrų. Metimo atlikėjai, čia Liutiškio antrasis įvartis, Žydrūnas Misevičius. Taigi du etatiniai 7 metrų atlikėjai minėtas jau Žydrūnas Misevičius, kuris pelnė abu, kol kas sakė pas įvarčius. Atlikęs 24 metimus, pataikęs 21, na ir Gintautas Adamkevičius beveik identiškas. Rezultatas taip pat 24 metimai, 20 tikslių. Varžovų gretose, na, tų baudinių atliekama mažiau, tiesa, neypatingai mažiau, nusakykime taip, 10 čia mažiau atliko. Varžovui čia vėl Rytis Cipkus. Apsigina nuo Tado Podolskio metimo, taigi HC Vilnius atliko per sezoną 10 čia metimų mažiau. Ir mėto tikrai ne taip sėkmingai, pirmas dalykas. Antras dalykas, čia Tadas Tankevičius, dar vienas 7 metrų baudinys ir galtina kartelė Domantui Čiplinskui.
Taigi vilniečiai atlieka tuos baudinius tikrai prašiau. Kitas dalykas, etatinio 7 metrų metiko jie neturi daugiausia kartų nuo 7 metrų žymos atakavo du rankininkai. Kostas Plaušinaitis ir Karlis Antonovičius. Ir tai darė viso labo po 8 kartus. Čia Žydrūnas Misevičius ir vėl įveikia Donato Žebelio gynybą 3-0. Penktoji rungtynių minutė 3-0. Svečiai priekyje užtikrintai. Jie pradeda šias rungtynės, na ir tas rungtynės užtikrintai pradeda be abejo, nepamirškime Ryčio Cipkaus indėlio, minėjo apie tai, kad puikioji formai šis vartininkas. Ir po to mano paminėjimais dar ne kartą tai įrodė. Vilniečiai bando pelnyti savo pirmąjį įvartį, Kliorė. Kraštas Žalai, Čiuplinskas, dar kartą Kliorė. Vėl Čiuplinskas, Žala, na, Čiuplinskas turi metimo smagų, metimo iš tolėliau, tad jo reiktų pasisaugoti. Kliorė, jo netikslus perdavimas į kraštą, Gintautas Adamkevičius pradeda savo ekipos išpolį. Greitai, labai greitai keliauja komandos į priekį, didelis rungtynių tempas tenka tai pripažinti. Ir, na, sunku pasakyti, kam jis yra parankesnis. Kol kas panašu, kad Alytaus ekipai, iš kitos pusės Alytaus ekipai yra tikrai nemažai veteranų ir lėkti be galvos, ko gero, jiems nėra labai jau paranku, kalbant apie fizinius dalykus. Čia puikus perdavimas ir pirmasis vilniečių įvartis Mindaugas Stravinskas. Na, kalbėjau apie tą fizinį pasirengimą, negaliu negrįžti mintimis į praėjusią savaitės kovas į Lietuvos rankinę federacijos taurės kovas. Abie ekipos ten kovojo dėl galimybės iškeltą taurę. HC Vilnius krito pusfinalyje, pralaimėjęs Kauno Granitui, o Alytaus Alminas Stranglasas buvo labai arti trofėjaus. Pusfinalyje įvyktas čempionas Klaipėdos Dragūnas. Po sunkios ir varginančios kovos krito ten Dragūnas. Na ir sunku pasakyti, ar jėgų trūkumas ar kiti dalykai. Privertė Litiškius kapituliuoti finalinėje kovoje su Kauno Granitu, kuris po 8 metų pertraukos iškovojo trofėjų čia. Martynas Žala pašalinimą, ko gero išvysime, ar apsiribos geltoną kortelę, nemanau. Taip, 2 minutėms šalinimas Donatas, atsiprašau, Robertas Paužuolis. Įvartį dar ir pelno Martynas Žala, na visaip, įmanomais būdais blogiausias scenarius. Nutinka Litaus ekipai, gali jie guostis tik tuom, kad... Jie vis dar priekė 3-2, kvailokia, tikrai kvailokia buvo šitą Roberto Paužuolio pražanga. Bandė, tai bandė stabdyti Martynas Žala, tačiau buvo akivaizdu, kad jis pabėgs ir už tokius veiksmus. Na, mažai turbūt kam kyla bejonių, kad tikrai negeltona kortelė bus parodyta. Čia dar vienas pašalinimas. Ar vis tik tai teisėjai apsiribos kitų sprendimų? Tai pašalinimas... Andrius Kliorė, štai taip, prabėga 20 sekundžių ir komandos lieka su 5 aikštės žaidėjais. Grubios pražangos, darbinės, beje, pražangos tikrai negalima čia išvelgti kažkokių tyčinių veiksmų. Tačiau būtent taip, ekipas pradeda tą pirmąjį kėlinį, dinamiškai įdomų pirmąjį kėlinį, na ir minėjo apie tą taurę. Abie ekipas pateko į taurės finalinį ketvirtą ir logiška buvo, kad jos ten žaidė dėl paprasto dalyko. Čia bauda dėl to, kad šios ekipos patenka į stipriausių Lietuvos ekipų ketvirtą. Jei kalbėsime apie šį reguliarųjį sezoną, Dragūnas pirmoje vietoje 26 taškai, Litiškiai lipa jiems ant galvų. Čia įvartis, kurį pelno. Linas Paliušis, taigi Dragūnas pirmas 26 taškai, Alytaus Almeida turi 24. Tačiau Dragūnas kaip ir Almeida savo rungtynę žaidžia šiandien. Tad Dragūnas turės be abejo galimybę išsaugoti tą pranašumą. Granitas trečioje pozicijoje su 22 taškais ir jie trečioje pozicijoje jau yra sužaidę savo 15 turo rungtynes. Trečiąjį įvyko kova su Utenos ekipa ir Granitas ten laimėjo. Vilniaus HC Vilnius turi 20 taškų, rikiuojas ketvirtoje pozicijoje ir gali pasivyti Kauno Granitą. Jeigu vilniečiai šiandien laimi, apskritai kova dėl antrosios vietos, ko gero pasidarys įdomi. Pirmas dalykas, jeigu pralaimė Litiškiai, panašu, jog bus paleistas Dragūnas ir tikrai taps reguliaraus sezono nugalėtoju. Čia metimas tikslus. Tikslus vilniečių šūvis. Tomas Malakys pelno įvartą, taigi jeigu pralaimi šiandien Litiškiai, paleis jie Klaipėdžius. Apskritai, turbūt Litiškiams norint laimėti reguliaraus sezono, daugiau barstyti taškų negalima ir jie turėtų. Laimėti visas likusias kovas, įskaitant ir dvi kovas su Klaipėdos Dragūnu, kuri vyks Klaipėdoje. Tad tokia yra Litiškių perspektyva. Jei Litiškiai pralaimi, Dragūnas paleidžiamas, tačiau tuomet labai įdomi kova užverda dėl
antrosios pozicijos. Litiškiai turėtų 24 taškus tokiu atveju, juos perskantis HC Vilnius ir Granitas po 22 čia įvartis, kurį pelno. Litiškiai ir Žydrūnas Misevičius lieko gulėti ant grindų, tikėkimės nieko ten pavojingo nenutiko. Na, aš naudoju sprogą grįžti į tą turnyrinę lentelę. Kaip minėjo, 15-asis turas, po jo beliks 3 reguliaraus sezono rungtynės visoms ekipams, tad svarbu joms yra gerai ten pasiruoti ir pasistengti iškovoti kuo aukštesnė poziciją. Net nebejojama, kad tos mano 4 geriausios švartos komandos ir kausis pusfinalėse. Kitos ekipos panašu, kad čia dienai nėra pajėgios mesti jiems iššūkio. Tad pusfinalė turėti namų pranašumą būtų tikrai neblogas dalykas ir tam reikia užimti pirmasis 2 vietas reguliariajame sezone. Norint finale turėti pranašumą, na, apskritai kalbėti apie finalą sunku, nes ne faktas, kad ten pateks. Tos ekipos, kurios užims pirmasis vietas reguliariajame sezone, jos turės geresnės galimybės, be jokios abejonės, tačiau visko ten gali būti, tikrai visko gali būti. Martynas Žala, koks metimas! Susilaukia didelio nusistebėjimo šūksnių čia, HC Vilniaus arenoje. Įspūdingas jo šūvis. Na ir trumpai pabaigiu apie tą turnyrį lentelę, kurios ekipos galės mesti tam geriausių ketvirtukų iššūkį, kurios beje jau yra nutolusios ir greičiausiai jų tikrai nebepavys. Vilnius visą 5 vietą 14 taškų, Šiaulių Dubysa gubernija 12 taškų, 6 vieta Panevėžio Grifo sporto gimnazija 10 taškų. 7 vieta Varėno Sūla ir Pasvalio rankininkas turi po 6 taškus. Adamkevičius metimas netiklaus. Varėno Sūla ir Pasvalio Kurana turi po 6 taškus ir dalinas 8-9 poziciją. Ten bus karšta, ten tikrai bus karšta ir tikėtina, kad paskutinėsios vietos atkrintamose kovose likimas spręsis būtent šių dviejų ekipų dvikovoje Varėnoje. Ir na, jei bus galimybė, aš bent jau asmeniškai tikrai palaikyčiau tą idėją, kad reiktų transliuoti būtent tas rungtynės paskutiniajame ture, kuomet susitikšios ekipos. Ir paskutinė 10 vieta Utenos ekipa taip pat teoriškai dar turinti šansų patekti atkrintamąsias kovas, tačiau jie turi 2 taškus, jiem reikia 3 pergalių, norint iškovoti vieta ten, čia dar vienas HC Vilniaus įvartis ir 5-4. Rezultatas nebe toks grėsmingas. Įsiminkime pradžioje 3-0. Tad vilniečiai kol kas laikosi 5-5. Atsiprašau, 5-5. Netgi išlygina rezultatą vilniečiai. Ir štai toks jų atsakymas į puikią litiškių pradžią. Na, dar vienas turbūt svarbus aspektas, kurio nepaminėjau ir tikiuosi pavyks man jį paminėti, jeigu leis abie komandos. Tai be jokios abejonės pirmoji tarpusavio dvikova, čia geltona kortelė rodoma Vilniaus ekipos žaidėjai Tomui Smalakiui. Taigi dar vienas svarbus dalykas, kurį reiktų paminėti, pirmoji tarpusavio dvikova, be jokios abejonės Alytuje. Na, tada HC Vilnius buvo žvėriškai formai įveiktas. Tuomet Alytaus Almeidos klubas, beje, kitame turėjo įveiktas net ir Klaipėdos Dragūnas. Taigi tada pirmosiose tarpusavio rungtynėse 29-24 laimėjo vilniečiai, laimėjo Alytuje ir vėlgi truputį aspektas, kurį reikia atkreipti dėmesį, Alytiškiai namuose pralaimėjo 2 kartus. Išvykoje Alytiškiai nepralaimė. Įdomus faktas, tikrai įdomus ir tikėkimės, kad šiandien HC Vilniuje tai nekreipia didelio dėmesio ir kovos sėkmingai su šia ekipa. Taigi dar grįžtų trumpai prie rungtynį, 29-24, galtinis rezultatas vilniečių naudai. Čia ataka iš krašto, netikslus Roko Lastausko šūvis. Taigi tada pirmąjį kėlinį vilniečiai laimėjo 18-8, Čiuplinsko metimas, tiesiai rytį Cipko. 18-8 laimėjo tas rungtynės, tą pirmąjį kėlinį tos rungtynės HC Vilnius ir ten buvo viskas aišku pakankamai anksti. Litiškius į priekį tada tempė Misevičius į metęs 11, Sabonis pridėjo 5, o Stankevičius 4 įvarčius vilniečius. Tuomet truktelėjo Martynas Žala 7 įvarčiai, Petras Raupėnas, kurio jau nebėra, kad su Vilnius ekipoje taip pat 7 įvarčiai, čia puikus, tikrai puikus šūvis Misevičius. Taigi Petras Raupėnas taip pat pelnė 7 ir šio rankininko nebėra, išvyko jis į Italiją labai. Svarbus buvo žaidėjas HC Vilniaus ekipai Petras Raupėnas ir
tenka verstis Vilniečiams bijo, nu ir taip pat galim paminėti ir Panavą, kuris pelnino tos rungtynėse 4 įvarčius. Čia 7 metrų baudinys į svečių vartus, na įdomu, įdomu tikrai. Pažiūrėti, kasgi atliks tą baudinį, kaip minėjau, Vilniaus ekipoje etatinių metikų nėra. Ir spėlioti, kas atliks, būtų tikrai pakankamai sunku, Tadas Padolskis žingsniuoja prie 7 metrų metimo linijos, jo dvikova su Ryčiu Cipkum, metimas yra, yra, 6-6 rezultatas vėl lygus. Rezultatas vėl lygus ir Vilniečiai kol kas demonstruoja, kad šių rungtynių favoritai nėra jiems baisus ir alitiškai kol kas neturi. Pranašumas sužaidus beveik 13 minučių. Pirmajame kelnyje. Alitiškai išpolis. Na, jie rungtyniauja. Mažumoje. Dabar pavyksta rasti krašte Roką Lastauską ir geras jo metimas aukštai. Kyla Rokas Lastauskas ir toliai 6 metrų zoną įskrenda, tad nebloga susikurta pozicija metimui. 7-6 svečiai vėl priekyje. Prie linijos. Ginasi alitiškiai, jų yra vienu žaidėjų mažiau. Kliorė, jo metimas, wow, wow, tikrai wow, aukštai pakilo, jau atrodė, kad bus atliktas perdavimas, kuomet taip ir netliko metimo. Andrius Kliorė, tačiau prieš pat nusileidžiant ant žemės, geras šūvis, kuris sudrasko lytiškių gynybą ir vėl lygų 7-7. Dar kalbėjau beje apie Hirsa Vilniaus netektis, apie tai, kad nebėra Petro Rupieno, verta be abejo paminėti ir tai, kad nėra ir Šarūno Sakalausko, kuris negalėjo šiandien rungtyniauti. Čia palieka aikštė Andrius Kliorė, šalinamas į 2 minutėm, taigi išsilygina ekipų jėgos aikštėje, po 5 aikštės žaidėjus jos turi. Taigi nėra šiandien Šarūno Sakalausko svarbus žaidėjas Vilniaus ekipai be jokios abejonės. Čia Gintautas Adamkevičius, 7 metrų baudinys skiriamas ir dar pašalinimas. Mindaugas Travinskas palieka aikštę. Na, sunkus epizodas, labai jau ten prieštaravo Vilniečių tokiam teisėjų sprendimui. Atrodė, pavyko apsiginti nuo šios pavojingos atakos. Aš ko gero palaikyčiau teisėjus, pagal tai, ką mačiau, mano galva irgi ten kliūdė atakuojančio rankininko ranką besiginantį žaidėjai ir tas sprendimas mano galva yra logiškas, o kitas įdomus aspektas, Vilniečiai lieka su 4 aikštės žaidėjais, įvartį pelno Žydrūnas Micevičius, 8-7. Na, įdomu, darosi įdomu. Ir alitiškai beje jau 6-6. Tad Vilniečiam reiktų patemti laiką, na vėlgi, temti reiktų protingai. Be kas abejonės gali būti įspėti apie pasyvų žaidimą. Panavas Braunas atlieka metimą, bauda fiksuojama prieš jį. Na, jei alitiškai neapsigintų nuo 4 Vilniečių, ko gero tai būtų, na, ne katastrofa. Rungtynės dėl to nebūtų pralaimėtas, tačiau tikrai. Pakankamai prastas epizodas. Turint tokią kiekybinę persvarą galima būtų ir išsigaudyti. Įspėjami Vilniečiai apie pasyvų žaidimą. Atliktas priverstinis metimas. Nedaug trūko Martynui Žalą, tačiau vis tik tai trūko. Alitiškio atsakas jie turėtų labai greitai reikšti atakas. Be jokios abejonės. Turint tokį pranašumą reikia išnaudoti. Rokas Lastauskas gerai čia įžaidžia kamuolį. Tadas Stankevičius, labai greitas jo perdavimas Rokui Lastauskui, o čia dar geltoną kortelę gauna ir Vilniečių treneris Marius Baranauskas. Na, jo oponentas Jonas Januška gerokai ramesnis. Atlieka beje klaipėdiečių, atsiprašau, alitiškio gretose trenerio funkcijas ir Egidijus Petkevičius žaidžiantis ekipos treneris. Ir Egidijus Petkevičius tikrai yra gerokai emocingesnis už Joną Jonušką.
Vilniečiai vis dar mažumoje ir vis dar rimtos problemos jiems. Martynas Žala stumiamas. Metimas iš tolėliau ir pralaužiama. Gynyba. Kliūdė aikštės žaidėjai šį metimą, tačiau savo tikslais pasiekė 9-8 ir Vilniečiai jau visos sudėties su 6 aikštės žaidėjais. Na, tenka pripažinti, kaip 17 pirmojo kėlinio minutį šiandien pašalinimų gan daug. Tačiau iš kitos pusės tai tikrai negadina rungtynių, įdomi kova kol kas vyksta čia. Greitas Vilniečių atsakas, metimas ir 7 metrų baudinys. Be jokios abejonės gražiai čia sužaidė Vilniečiai, greit suvaikščio kamuolys. Karolis Antonovičius atsiduria prie 6 metrų linijos ir bauda prieš jį. Tadas Podolskis prie 7 metrų žymos, jo dvikova su Ryčiu Cipkumi. Ir vėl tikslus Tadas Podolskis, kuris lygina rezultatą 9-9. Išlipo sausi iš tos balos, kurioje buvo Vilniečiai, kuomet žaidė 4-ie, sugebėjo neprarasti nieko. Ir Alytiškiai gali kaltinti tik patys save, kad nepavyko išnaudoti tos atkarpos. Na, sakykime taip, pačią atkarpą išnaudoti pavyko kažkiek, tačiau po to sekė klaidos ir nepavyko išsaugoti tai, kas buvo iškovota. Vilniečių atsakas. Martynas Žala, čia greunamas gana grubiai. Tolokai dar Vilniečių nuo vartų, na kiek neįprastas vaizdas matyti tokią lėtesnę ataką, prisiminu šių rungtynių tempą. Čia geras reidas ir koks įspūdingas metimas, kažkas neįtikėtina, Marius Panavas renkasi tokį sprendimą ir tas sprendimas yra sėkmingas, keičiasi vartininkai beje Vilniaus ekipoje, kol atakavo Vilniečiai, pasirodė aikštėje Mantas Brūzgė. Pažiūrėsime, kaip seksis jam, kol kas krikštyje į šiose rungtynėse Remigijus Čepulis. Greitas tempas, daug metimų, pakankamai rezultatyvi. Rungtynių pradžia 20-oji, pirmo kėlinio minutė. Šiuo metu čia Vilniuje ir Vilniečiai rezga dar vieną savo išpulį. Na, turbūt jau įprato jie, kad jiems atakuojant vienu įvarčiu priekyje varžovai, ko gero tie patys Alytiškiai taip pat įprato, kad po to, kai susikraunama vieną įvarčio persvarą, seka sėkmingas Vilniečių išpolis Mindaugas Travinskas. Prie 6 metrų linijos ir pakankamai laisvas jis ten buvo, ko gero, nelabai patenkinti. Turėtų būti Alytiškių treneriai tokia. Akivaizdžia spraga gynyboje. Vos nesuklysta Alytiškiai, tačiau dabar turi neblogą šansą ir neatmuša. Kamuolį Andrius, atsiprašau, Mantas Brūzgė. Nedaug trūko, tačiau vis tik tai kamuolys į vartus įskrėjo, 12-11 priekyje jau. Alytiškiai čia 7 metrų baudinys ir pašalinimas, ko gero, taip. Taip, šalinamas Tadas Stankevičius, nustebęs Tadas Stankevičius. Tačiau tenka jam palikti aikštę ir vėl puikus šansas Vilniečiams išlyginti rezultatą ir dar 2 minutės jie žais daugumoje. Tadas Podolskis prie 7 metrų žymos, puikiai šiandien metant 7 metrų baudinius, kol kas sumetė abu bandytus, trečiasis, taip pat tikslus, įveiktas ir Egidijus Petkevičius pasikeitė vartininkai Alytaus ekipoje, tačiau tai negelbėjo. Paskutinysis pirmojo kėlinio trečdalis prasidėjo, kol kas 12-12 ir abi ekipos mums šiandien
nusiteikusias pademonstruoti atakuojantį rankinį su daug metimų, daug tikslių metimų. Ir jie rungtynės pradėjome puikiu Ryčio Cipkaus žaidimu, kalbu apie Alytaus ekipos vartininką. Tai dabar panašu, kad vilniečiai rado būdų kaip įveikti paskutinę svečių gynybinę užtvarą. Ir įverčiai skrieja į visus vartus. Tiek į vienos ekipos, tiek į kitos. Čia įspėti Alytiškį apie pasyvų žaidimą. Puikiai tai žino ir Vilniaus ekipa. Alytiškio primenu yra vienu žaidėjų aikštėje mažiau. Viskas. Jų ataka baigėsi ir pašalins dar vieną žaidėją teisėjai. Ko gero turėtų. Sutikčiau su Vilniaus ekipos prašymu. Žiūrime į teisėją, koksgi bus jo sprendimas. Taip, šalinamas dviems minutėms iš aikštės. Linas Paliušis už tai, kad nepaliko kamuolio varžovam, gan ilgai, o po to dar ir mestelėjo jį atgal, ko gero nereikėtų čia ginčytis, galbūt keista, kad teisėjai neiš karto užtikrintai priėmė šį sprendimą, tačiau bet kokiu atveju priimtas teisingas sprendimas. Ir vilniečiai dabar, na, sakykime taip, apie 50 sekundžių žais 6 prieš 4 apsikeitę be ekipos. Vaidmenėmis prieš tai vilniečių žaidė 4 prieš 6. Taigi apie 50 sekundžių žais 6 prieš 4. Po to dar apie minutę 10 žais turėdami vieną žaidė pranašumą. Be abejo, viskas su tą sakė, jog nebus pašalinta jų žaidėjai iš aikštės. Martyno Žala, jo šūvis, bauda polime. Po to kovojant dėl kamuolio, nepavyko jiems įveikti Ryčio Cipkaus. Puikiai sužaidžia Rytis tuomet, kai to labiausiai reikia jo ekipai, 4 aikštės žaidėjai, tad akivaizdu, kad neskubės. Alytaus ekipa, na, maždaug dar 10 sekundžių, jie bus 4, po to prisijungs ir 5 aikštės žaidėjas. Panašu, kad Robertas Paužuolis pasirodys aikštėje, ne, visai Tadas Stankevičius grįžta. Na ir stringa, vėl Alytiškiai, vėl įspėjimas apie pasyvų žaidimą. Žygimantas Misevičius, jo metimas, kamuolys skrieja už galinės linijos, nuo aikštės žaidėjų. Žygimantas Misevičius bando imtis iniciatyvos. Dar kartą jam reikia atakuoti, 7 metrų baudinys. Na, įdomu būtų pažiūrėti, kam fiksuojama bauda. Bejo, ar ten Martynas Žala padarė kažką neteisėto, panašu, kad Karolis Antonovičius. Suklydo gynyboje, nespėjo užsimti pozicijos. Ar Žygimanto Misevičiaus dvikova. Su vilniečių vartininku Mantu Brūzge baigėsi atakuojančio žaidėjo pergalę. 13-12 ir Alytiškiai kol kas tą atkarpą, kuomet žaidžia mažumoje, sugeba netgi ir laimėti. Atrodė, jog vilniečiai turės puikų šansą įsiveržti priekį, tačiau tuo šansu jie nepasinaudojo. Martynas Žala, Panavas, Čiplinskas. Nėra kol kas spragų gynyboje, tenka atakuoti pozicinėme žaidime ir grįžta. Ir šeštasis Alytaus ekipo žaidėjas. Grįžta ir šeštasis Alytaus ekipo žaidėjas ir viskas baigėsi. Ta sudėtinga Alytaus ekipo atkarpa ir tą atkarpą laimi jie 1-0. Čia klysta. Klysta Vilniaus ekipa ir šiokia tokia duobėje. Atrodė, kad viskas jiems turėtų būti neblogai po to, kai buvo pašalinti du varžovai, tačiau panašu, kad su tais pašalinimis vilniečiai patenka į duobę, tiesa kol kas atsilieka tik vienu įvarčiu 13-12. Tadas Stankevičius ten laukia prie 6 metrų linijos, čia neprireikia jo pastangų individualus. Lino Paliušio reidas. Ir rezultatas tampa 14-12 po ilgokas, tikrai ilgokas pertraukas. Alytiškiai susikrano 2 įvarčių pranašumą. Na, pažiūrėsime, kokį sprendimą priims HC Vilnius tam, kad pralaužtų varžovų gynybą, kurią senokai jau pavyko įveikti. Čia toks gražus žaidimas ir įspūdinga. Įspūdingi vaizdai gynyboje, plojimai Gintautui Adamkevičiui be jokios abejonės. Iššoko į zoną, pamušė, beįskrendantį kamuolį už aikštės ribų. Atgal į aikštę ir prie to kamuolio pirmieji grįžo. Pirmieji prie to kamuolio buvo būtent jo komandos draugai. Na ir šansas Alytaus ekipai susikrauti 3 įvarčių persvarą.
Ir čia jau puikiai žaidžia gynyboje. Vilniečiai Mantas Brūzgė. Šį kartą neįveiktas. Šansas vėl vilniečiams. Na, nesiekiau tiksliai laiku, kiek laikau vilniečiai nepelnai varčių, tačiau nemažas, tikrai nemažas tas laiko tarpas. Turėtų būti apie 5 minutės. Gal net ir kiek daugiau. Ilgoka ir pasivoka Vilniečio taka, jeigu taip ir toliau labai greit jie bus įspėti apie pasyvų žaidimą. Čia geras perdavimas įkertančiam. Panavui, tačiau ką išdarinėja Rytis Cipkus, kokį metimą nuimo, čia visai prie kitų vartų vyksta veiksmas Rokas Lastauskas, 15-12. Na, pastaruoju metu alitiškiai jungia aukštesnę pavarą, ypač jei kalbėsime apie gynybą, o po geros gynybos surezga ir neblogas atakas. Na, prisiminkime tą Gintauto Damkevičiaus skrydį į savo 6 metrų zoną ir ištrauktą kamolį, prisiminkime, kad ir štai šį. Na, prieš tai matytą Ryčio Cipkaus. Atmuštą varžovų metimą. Na ir tokie epizodai, ko gero, ir vilniečiams, kiek kerta liaudiškai išnekant per psichologiją. Kurie panašus stringa, metimas iš tolėliau ir vėl Rytis Cipkus traukia čia. Dar vienas šansas Tadui Podolskiui, šį kartą jau vartų konstrukcija. Nusisukus sėkmė nuo vilniečių, 3 minutės lieka iki kelnio pabaigos ir ko gero vilniečiai nepyktų, jei kelinys baigtųsi, kad ir dabar reiktų jiems šiek tiek. Ko gero atsigauti būtent psichologiškai šiokia tokia dobėje ir galbūt ta rungtynių pertrauka leistų pasimiršti apie ją. Paliušis perdavimas prie linijos Tadui Stankevičiui. Atsiprašau, ne Tadui Stankevičiui, ten Remigijus Šepulis atliko metimą. Ir Žygimantas Misevičius dar kartą bandys įveikti savo varžovus, grįžta į aikštę Donatas Žebelys. Kol kas Žygimantas Misevičius visus savo metimus atliko sėkmingai. Sėkmingas ir šis. 16-12, tolsta Alytaus ekipa ir vilniečiams verkiant reikia rezultatyvios atakos. Gynyboje taip pat pastaruoju metu buksuojama varžovai pelno įvarčius. Nepavyksta žaisti sėkmingai nei prie vienų, nei prie kitų vartų. Čiuplinskas Panavui, šis Podolskis, 7 metrų baudinys, ne? Pašalinimas tai tikrai ir apsiriboja geltoną kortelę teisėjai šį kartą. Na, atvirai pasakysiu, galvau, jog šiame epizode galima būtų skirti ir 7 metrų baudinį. Metimo pozicijoje ir geroj metimo pozicijoje buvo Tadas Podolskis. Na, teisėjai priėmė kitokį sprendimą, kitaip traktavo šį epizodą. Tenka vilniečiams pradėti savo išpuolį iš naujo. Panavas. Jo perdavimas į kraštą, ten nėra kiekybinės persvaros, nepavyko jo sukurti, lieka minutė iki kėlinio pabaigos. Tiksi laikas, tą laiką stabdo teisėjai, stabdo ir Vilniaus ekipos treneris Marius Baranauskas prašydamas minutės pertraukėlės. Transliacija pristato Vivus LT. Patogi paskola. Daugiau negu 100 boksininkų iš 20 valstybių. Kova, azartas ir ryštas nugalėti. Visa tai pirmo Lietuvos olimpinio čempiono Dano Pozniako vardo turnyre. Finalai kovo 26 dieną Siemens arenoje. Bilietus platina Tiketa. Yeah.
Baigėsi minutės pertraukėlė, kurios paprašė HC Vilniaus ekipa ir be jokios abejonės. Minutės pertraukėlės metu buvo aptariamas paprastas dalykas, kaip pelnyti įvartį. Berods, kad nuo 20-osios minutės strigo Vilniečių polimas ir strigo labai prastoje alitiškiam situacijoje, kuomet alitiškai buvo su keturiais aikštės žaidėjais ir sugebėjo jai saugoti savo vartus sausus toje situacijoje. Ir Vilniečiai jau 10 minučių nepelno įvarčių, Martyna Žala pagaliau pralaužė. Pagaliau pralaužė Martyna Žala varžovų gynybą ir mažina atsilikimą į 4 įvarčių 16-13. Varžovams lieka dar pusę minutės. Štai nuo šios akimirkos iki kėlinio pabaigos, tad manau, kad pasistengs sudeginti visą tą likusį laiką Lietaus ekipa, turbūt atakuos kokią 50 sekundę. Vilniečiai beikios abejonės maždaug tuo metu pradės prasiženginėti. Prieš varžovus pradės juos bauduoti. Štai kad ir šis epizodas. 10 sekundžių lieka iki kėlinio pabaigos. Na, vėl laukime Vilniečių baudų. Perdavimas prie linijos. Tadas Stankevičius. Ką išdarinėja Tadas Stankevičius? Baigėsi pirmasis kėlinys. Ir tai reiškia, kad antrąjį kėlinį Vilniečiai pradės. Ne tik atsilikinėdami 4 įvarčiais. Tačiau dar atsilikinės ir turėdami vieno aikštė žaidėjo deficitą. Pašalintas Mindaugas Stravinskas, metimas iš toli, metimas netikslus, neturėjo kitokių variantų Vilniaus ekipa. Kągi, įdomus pirmasis kėlinys, mus nutikė, kad antrajame taip pat bus karšta, pabėgo rungtynių kėlinio pabaiga į priekį Lietaus ekipa, žiūrėsime, galbūt Vilniečiai sugebės juos pasivyti. Taigi dabar pertrauką susitiksime po jos. Transliacija pristato Vivus LT. Patogi paskola. Daugiau negu 100 boksininkų iš 20 valstybių. Kova, azartas ir ryžtas nugalėti. Visa tai pirmo Lietuvos olimpinio čempiono Dano Pozniako vardo turnyre. Finalai kovo 26 dieną Siemens arenoje. Bilietus platina tiketa.
iki minimumo. 3-1, jie laimi šį kėlinį. Ir ta pertrauka, kurios metu net nebejoji, turi apie ką pakalbėti vilniečiai. Tikrai buvo jiems naudinga, čia dar vienas Mariaus Panavo reidas. Apsigina šį kartą Litiškį, tačiau apsigina su baudomis. Na, Litaus ekipa kiek apsnaudusi. Praėdė antrąjį kėlinį ir Martynas Žala, 18-17. Pralaužiama, dar kartą pralaužiama varžovų gynyba, na, keista matyti tokį Litaus klubą. Pirmas dalykas, tai patirties. Bagažas, ko gero, kad didžiausias lygoje, jeigu kalbėsime apie Litaus ekipą. Daug patyrusių rankininkų, daug individualiai stiprių rankininkų ir šilta ir šalta matė per savo karjeras. Susiduria su problemomis ir tas problemas panašu, kad linkė spręsti. 7 metrų baudinys, kurį uždirba Rokas Lastauskas. Puikiai. Pirmame kelinėje baudinius mėtė Žygimantas Misevičius, visus sumetė kiek tik bandė. Bet nieko keisto, kad jis ir toliau imasi atlikinėti šią procedūrą. Jo dvikova su Donatu Žebeliu, tikslus, Žygimantas Misevičius. Vėl kiek atitolino savo ekipą, 19-17. Martynas Žala! O, nu, kaip Britai sako, on fire. Martynas Žala šiuo metu ir niekas jo negali sustabdyti. Toks metimas nuo iki vartų 9 metrai. Tai buvo tas praga, iš tikrųjų galima pirštais baksnuoti į Alitaus ekipos gynybą, tačiau kas galėjo pagalvoti apie tokį metimą. Prisitaikė Martynas Žala, galbūt jau tada reikėjo skambinti pavojaus varpais ir kiek aktyviau gintis ten prie 6 metrų linijos. O po to atliko įspūdingą šūvį, negana to šansas ir išlyginti rezultatą ir Vilniaus ekipa. Antrajame kelinėje daužo Alitiškius, jei prieš šias rungtynės būtų paklausę, kas nors kaip vyks šios rungtynės. Na, įvairių scenarijų buvo galima prigalvoti, tačiau Alitiškiai laikomi be jokios abejonės favoritais. Neturi šiandien kažką Vilniaus Šarūno Sokalausko. Vienu iš pagrindinių žaidėjų, tačiau panašu, kad atidirbinėja už jį ekipos draugai. Apskritai, HC Vilnius ekipa yra komanda ne tik bendraja prasme, tačiau tikrai komanda, kalbėsime ir apie polimą. Ekipoje nėra iškaus įvarčių lyderio, na tarkim, taip, Šarūnas Aklauskas, 5,3 įvarčio parungtinės. Tačiau šiek tiek virš 5 įvarčių vidurkis, tikrai nėra tas įprastas lyderiam vidurkis, Tadas Tankevičius. Čia prieš šių metų nes nėra baudinė, taigi Šarūnas Aklauskas pelno virš 5 įvarčių, toliau, na, galiu tiesiog pavardinti skaičius, kokie yra vidurkiai. 3,3, 3,8, 3, 3,6, 2,2, 2,4, 3,8. Taigi krūva rankininkų galinčių mesti įvarčius ir universalus ir pavojingas Vilniečio ekipos polimas, ekipos, kuri išnaudoja visą aikštę ir gali atakuoti iš visų pusių. Čia Rokas Lastauskas nutraukė Litiškių tylą, 20-19, svečiai vėl priekyje. Na, jei jau pavardinau Vilniečių lyderius, be jokios abejonės, tą patį padarysime ir su Litiškiais. Na, čia situacija kiek kitokia. Žygimantas Misevičius, beveik po 7 įvarčius pelnant per rungtynes, Gintautas Damkevičius šiek tiek daugiau nei 6. Na, dar galima paminėti Aurelijų Sabonį. Nėra jo, šiandien kliuvo jam per taurės pusfinalį rungtynės su Kauno Granitu ir na, nenoriu sumeluoti, čia jeigu neklystu. Pažįsti yra šonkulį, berods, kad skylę ir tenka jam praleisti dienas be rankinio, apie mėnesį jo nebus. Taigi Aurelijus Sabonis pelno kiek daugiau nei po 4 įvarčius. Irmantas Askavičius prideda po 2,6. Tadas Tankevičius po 3,6. Na, pripažinkime kiek kitokią struktūrą. Kalbant apie įvarčius, Litaus ekipoje Vilniečiai spėti apie pasyvų žaidimą. Reikia reksti ataką. Panavo metimas. Atsiprašau, Čuplinsko šūvis ir nieko čia negali padaryti Egidijus. Petkevičius rezultatas vėl yra lygus. 20-29 antrojo kėlinio minutė. Na ir ko gero, neprašovė. Tikrai neprašovė tie asmenys, kurie nusprendė, kad būtent šias rungtynės reikia transliuoti šiame 15-ame Vivus.lt rankinio lygos ture.
Nežinau, kaip vyksta kovos kitose arenose. Tikiuosi, kad ten taip pat verda įnirtingos kovos ir susirinkę žiūrovai tikrai nesigailė apsilankę tose rungtynėse. Čia viskas artėja prie tikrai įdomių dalykų rungtynių pabaigoje ir Adas Tankevičius eilinį kartą, puikus jo žaidimas prie linijos. Andrius Kliorė šalinamas iš aikštės ir be jokios abejonės išvysime Žygimantą Micevičių prie 7 metrų žymos. Jo dvikova su Donatu Žebeliu, o beje Andrius Kliorė šalinamas visam laikui. Tai yra trečiasis jo nusižengimas. Na, kalbėjo apie tai, kad pirmajame kelinėje tikrai daug buvo tų pašalinimų abiejų ekipų, beje gretose, ne tik aš Vilniaus gretose pirmieji, nuo to nukenčia vilniečiai. Donatas Žibelys prieš Žygimantą Micevičių ir tikslus Alitiškis. 21-20 vėl priekė Alitaus ekipa, na, jei žiūrėsime į rezultato kaitą, tai buvo Alitiškiai priekė 3-4 įvarčiais. Buvo ir lygus rezultatas, tačiau HC Vilniui niekaip nepavykdavo persverti jo savo naudai. Tad vėlgi šioks toks psichologinis barjeras, kurį veikus psichologiškai stipriau jaustųsi vilniečiai, tie patys Alytaus rankininkai ko gero gautų savo porciją blogos psichologijos. Martynas Žala Čuplinskui bauda polime, taip, na čia kiek uždelsia Martynas Žala, o po to jau klysta Litiškiai. Galėjo turbūt Martynas Žala prieš tai matytos atakos metu atakuoti kiek anksčiau, kuomet lyg ir buvo ten tarpelis gynyboje prie 6 metrų linijos. Na, čia dovanoja jam antrą ataką Litiškiai. Kitas svarbus aspektas be abejo, kad vilniečiai žaidžia mažumoje. Tad laikas, kuomet jie tai daro, tikrai kiekviena ataka vis mažėja ir gali jie guostis tuom, kad bent jau turint kamuolį tikrai neprasileis įvarčio. O gal net ir pavyks pelnyti patiems. Šūlis iš tolėliau ir skrieja šalia vartų. Kamuolys po Čuplinsko metimo. Banda čia Čuplinskas uždirbti baudą polime, tačiau jos nėra. Geras perdavimas į kraštą. 7 metrų baudinys, ko gero būtų buvęs skirtas, jei nebūtų buvęs tikslus Gintautas Adamkevičius. Kliūdė į ten varžovas nestipriai, tačiau kliūdė. Nesutrukdė tai Gintautui Adamkevičiui. Na, vėlgi situacija, kurioje ko gero HC Vilnius praleido įvartį, tačiau turėtų galbūt ir pasidžiaugti, kad nebuvo ten grubesnės pražangos ir išvengta dar vieną pašalinimo. Kaip matome, nuo 7 metrų žymos Alitiškiai šiandien šaudo įspūdingai, kaip ir beje visą šį sezoną. Bet tie 7 metrų baudiniai ko gero nėra išeitis. Visos sudėties jau vilniečiai, Martynas Žala. Čia dar vienas šansas ir pašalinimas be jokios abejonės, gal net išvysime ir kiek rimtesnės nuobaudas. Pasitars teisėjai, manau, čia gali būti raudona kortelė. Apsiriboja 2 minučių pašalinimu, tačiau matėme, teisėjai pasitarė, buvo ten abejonių. Pavojingai, labai pavojingai krito Tadas Podolskis, kuris beje pats eina realizuoti 7 metrų baudinio. Na, jei neklystų, šiandien visi 7 metrų baudiniai beje buvo tikslus. Daugiau jų atliko Litiškiai. Tikrai daugiau jų atliko Litiškiai, tačiau vilniečiai irgi savosius šansus išnaudojo, o čia dar štai toks bandymas. Na, įspūdingos rungtynės, tikrai įspūdingos rungtynės. Lieka iki jų pabaigos 18 minučių, būčiau ne priešai paskirtų ir trečiai kėlinį. Deja, bet šiandien pratesimo bet kokį atvejį neišvysime, net jeigu ir baigs rungtynės lygiosiamis. Komandos pasidalins po tašką ir tai beje būtų pirmosios lygiosios šiame Vivus.lt rankinio lygos sezone. Kol kas per 14 sužaistų turų. Ne vienu lygiu, vienas 15 turo rungtynės jau sužaistos trečiadienį, tuomet Granitas įveikė Uteną. Taigi lygiųjų kol kas neišvydome. 71 rungtynės, nei vienų lygiųjų. Čia fiksuoja teisėjai rungtynį teisėjai fiksuoja baudas. Na, labai, labai norėjo Vilniaus ekipa, kad Alitiškiai būtų praradę kamuolį. Kiek kitokį sprendimą priima teisėjai. Na, teisėjams šiandien ko gero priekaištų neturėtų turėti abie ekipos. Taip daug emocijų, taip daug aistrų ir, na, matome tikrą rankinį. Teisėjai, mano supratimu, mano galva,
rungtynėmis tvarkosi pakankamai neblogai ir klysta Alitaus ekipa, pabėga į priekį Malakys ir Egidijus Petkevičius gelbsti čia savo ekipą. Gera buvo proga, gaila be abejo vilniečiams to, kad baigėsi taip, tačiau dabar taip pat gera proga ir vėl puikiai žaidžia Egidijus Petkevičius. Čuplinskas turėjo ko gero dar geresnę progą. Na, vilniečiai per 10 sekundžių išvaisto dvi neblogas galimybės ir gali kaltinti tik patį save, vėl tenka atidirbinėti gynyboje. Na ir už ką vėlgi galima pagirti šiandien Vilniaus ekipą. Ko gero vėlgi svarbus skaičiai, apie kuriuos jau galima pakalbėti. Apsigina beje vilniečiai. Alytaus ekipa yra geriausioje lygoje besiginanti ekipa. Ir panašu, kad vilniečiam jų vidutinė porcija šiandien tikrai atseikęs. Čia Gydis Petkevičius vėl apsigina, baudinio ten nėra, nors vėlgi ten žiūri į teisėją piktai Vilniaus žaidėjai. Taigi vilniečiai šiandien Alytaus ekipai atseikęs jų įvarčių dalį, čia bauda polime, įvartis neskaitomas. Ir ko gero primės vilniečiai ir daugiau įvarčių, negu įpratę prasileisti Alytaus ekipą, tad jie alitiškių gynybos rebusus sprendžia pakankamai neblogai. Galima galbūt kalbėti apie tai, kad alitiškiai po pralaimėto taurės finalo galbūt yra kiek įkritę į emocinę duobę, galbūt, tačiau tas pats Garsta Vilnius taurės pusfinalė pralaimėjo granitui, tad, na, manau, didelio skirtumo kalbant apie pasiruošimą šioms rungtynėms abie ekipos neturėjo. Čia bauda prieš vilniečius, protinga bauda, nespėjo ten numesti kamuolio Jarlis Antanavičius savo komandos draugui, kuris būtų likęs laisvas. Panavas. Metimas, vartų konstrukcija gelbsta litiškius. Na, apskritai, šiandien tų metimų iš tolėliau matome ir pažiūrėjus į alitiškių gynybinę liniją, na, sakykime, ypač tą, kur yra tiesiai prieš vartus, Remigijus Šepulis, Tadas Tankevičius, Robertas Paužuolis. Dažnai tie rankininkai sudaro būtent tą gynybinį trejetą besiginantį prieš vartus, suspūdingi ir gerai sudėti vyrai. Iškėlė rankas, gali blokuoti daug metimų šiandien. Kiek stringa jų gynyba. Čia baudinys, be jokios abejonės ir pašalinimas, kurį prieš save išvysta. Tomas Malakys, suprantu jo priekaištus. Teisėjam stumtelio tą patį Tomą. Ten dviesi dėl pozicijų besigrūmė abiejų ekipų žaidėjai. Situacijos įkaitų tapo iš šiame epizode. Žygimantas Micevičius eina pasimti kamuolį ir ko gero eina pelnyti dar vieną įvartį. Toks yra jo planas. Donatas Žebelys pabandys šiandien atremti pirmąjį 7 metrų baudinį, kalbant apie abi ekipas. Na, žiūrime šią dvikovą ir Donatas Žebelys nutraukia tikslių 7 metrų metimų seriją ir jei dar bus 7 metrų metimų į vilniečių vartus, manau, kad ten jau išvysime Gintautą Adamkevičių. Turėtų jis perimti iš savo komandos draugo šią prievalę. Na, galbūt ir privilegiją. Vilniečių atsakas, jie mažumoje, Martynas Žala, čia greunamas Marius Panavas. Dar kartą vilniečiai pradeda savo išpolį. Kamuolys dešinėje, Panavas Martynui Žalai. Šio metimas iš toliau. Ir kaip emociškai reaguoja vilniečiai. Kaip emociškai reaguoja Egidijus Petkevičius, kuris, na, per plauką turbūt neištraukė šio metimo, visiškai šalia jo praskrėjo kamuolys ir reagavo į šį metimą Gydis Petkevičius, tačiau nespėjo. Alitiškio atsakas ir į kokią poziciją išvedamas
Tadas Stankevičius vėlgi sėkmėnusis, kad kamuolys pataiko į vartų konstrukciją, vartininkas buvo įveiktas ir kamuolys atitenka HC Vilniaus ekipai 22-22, 4-2, kai švieslinti, na pažiūrėsime, kam jie atneš šiandien sėkmę 17 rungtynių minutę vilniečiams šansas pirmą kartą šiuose rungtynėse išsiveržti į priekį. Kol kas jie vis dar mažumoje, tačiau jau neužilgo grįš į aikštę Mindaugas Stravinskas. Martynas Žala atakuoti nesiryžta, grįžta Mindaugas Stravinskas, taigi visos lyties jau vilniečiai. Martynas Žala, koks šūvis ir jeigu jis būtų buvęs tikslus. Kokias spragas šiandien metimams randa Martynas Žala, na atrodo kamuolys ir galbūt dar porą plaukelių tilptų per tarpelį ir į tuos tarpelius. Martynas Žala pataiko. Šį kartą kamuolys tik į vartus neįskrėjo, litiškiai atsako. Perdavimu Tadui Stankevičiui prie 6 metrų linijos. Na gerai, tikrai gerai ten prie liniją šiandien darbuojasi Tadas Stankevičius. Galbūt tai ir neatsispindi jo įvarčių sąskaitoje, tačiau ne vienas 7 metrų baudinys uždirbo. Stiprus linijos žaidėjas, na ko gero vienas iš geriausių Lietuvoje. Ir stengiasi tą išnaudoti Alytaus ekipa. Paliušis, perdavimas į kraštą Čepulį, šio metimas tikslus. Įveiktas Donatas Zebelys, vilniečiai skubai greitai išpuolė, Alytiškiai grįžta į gynybą laiku. Ir Martynas Žala į tai visiškai nekreipė dėmesio, dar vienas jo tikslus metimas. Šiandien Martynas žaidžia geras rungtynes. Šiandien jis vienas iš tų, kurie traukia vilniečius į priekį ir leidžia kaip lygus su lygiais kovoti prieš rungtynes favoritais su favoritais laikytais Alytaus rankininkais. Minėjau apie turnyrinę situaciją. Pirmajame kelnie galima greitai žvilgti ją ir dabar. Alytiškiai yra antri su 24 taškais. Čia Tadas Stankevičius. Nejokių šansų Donatui Žebeliui. Taigi Alytiškiai turi 24 taškus. Vilnius 20. Ir Vilniečiai yra ketvirti, Alytiškiai antri. Tarpais įsiterpęs Granitas su 22. Ir Vilniečiai laimi pasivyje Granitą, kurie savo šio turų rungtynės jau žaidė ir jas laimėjo. Laimi Alytaus klubas, tuomet jie pasivėjo Dragūną, tačiau Dragūnas šiandien taip pat svarknės dar žaidžia ir jeigu iškovoja pergalį, išlaiko tą dviejų taškų pranašumą. Kitas dalykas, kaip jau minėjau pirmame kelnie, paminėsiu ir dabar, jeigu laimi šiandien Vilnius, arba sužaidžiama lygiosiomis, ko gero reguliaraus sezono nugalėtoje mes jau žinosim čia. Karolis Antonovičius, atsiprašau, Mindaugas Agurkis. Pelno. Įvartį ir vėl rezultatas lygus 24-24, taigi grįžtų prie to savo minties apie kovas dėl pozicijų. Jeigu vilniečiai šiandien laimi, tuomet antros vietos klausimas sudaro atviras ir ten jie pretenduos net dvi ekipos. Čia puikiai gina Zinatas Žebelys, tačiau prieš tai fiksuojama bauda. Ir ko gero, jeigu šiandien rungtynės baigsis tom, kad Alytaus ekipa praras taškų, ko gero, ta situacija labiausiai džiaugtis turėtų mano minėtas Dragūnas, na ir Granitas, ko gero. Taip pat teigiamai vertintų tokią rungtynių baigti, tačiau jos tikrai teigiamai nevertins Alytiškiai, kurie likus 10 minučių iki rungtynių pabaigos, na, mano galva, vis dar yra favoritai, jie vis dar išlaiko vilniečius taip, kad jie negalėtų įsiveržti į priekį. Perdavimas prie linijos, bauda. Taigi Alytiškiai vis sugeba arba nutolti, arba neleisti vilniečiams įsiveržti į priekį. Ir tai, ko gero, darosi vis svarbiaus kiekvieną minutę. Perdavimas prie linijos, klysta. Klysta Alytaus ekipa ir pradeda savo išpalį vilniečiai. Perdavimas į kraštą, Martynas Žala, greunamas, jo perdavimas, metimas, 7 metrų baudinys ir ideali proga vilniečiam. Klausimas, ar nebus pašalinimo? Taip, jie yra. Rokas Lastauskas palieka aikštę ir vilniečiai sužaidus
Daugiau nei 20 minučių antrajame kelnyje. Turi progą išsiveržti į priekį. Idealią progą. Tadas Podolskis realizavęs visus 7 metrų baudinių šiandien. Stojasi prie žymos, jo dvikova su Ryčiu Cipkumi ir Vilniečiu dar po šio metimo 2 minutės žais daugumoje. Ir Rytis Cipkus apsigina, o alitiškai dar ir išsaugo kamolį. Aikštėje ir pradės savo išpulį. Na štai taip, kokia drama, koks žaidimas ir kokie netikėti poskai. Kaip reikėjo šio įvarčio Vilniečiams ir kaip jo nereikėjo Lietaus ekipai. Ir viskas linksta į tai, kad na, šiandien švysime įspūdingą rungtynių pabaigą. Galbūt, galbūt net ir pirmasis lygiasias šiame sezone. Žygimantas Micevičius, jo perdavimas Adamkevičiai, bauda polime. Vilniečiai apsigina ir bėga į greitą polimą. Turi jie čia kiekybinę persvarą. Martynas Žala pameta kamuolį po. Na, ne pačio tiksliausio perdavimo nebuvo, jisai dievo į langus, tačiau tikrai nepatogus buvo šis perdavimas ir Vilniečiai vėl neišnaudoja puikios progos, atidirbo gynyboje, apsigynė nuo varžovo atakos, turi kiekybinę persvarą ir antra taka iš eilės, stringa, prieš tai prisiminkime neįmestą 7 metrų baudinys, čia puikus. Bus perdavimas, 7 metrų baudinys be pašalinimo. Ko gero taip, panašu, kad jis apsiriboja tik tai baudiniu. Dabar stabdamas laikas, kasgi čia. Geltona kortelė. Jonui Jonuškai, kuris paprastai būna ramesnis. Ko gero ta kortelė už tai, kad Jonas Jonuška labai jau sureagavo į tai, kad nėra pašalinimo. Na, dabar Gintas Adamkevičius, situacija, apie kurią kalbėjom. Keičia jis Žygimantą Micevičių prie 7 metrų žymos. Jo dvikova su Donatu Žebeliu lietė kamuolį. Donatas Žebelys faktiškai sustabdė kamuolio skriejimą į vartus, tačiau vis tik tai juos jisai įskrieja ir Gintas Adamkevičius sunkiai, tačiau pradeda savo 7 metrų metimų seriją sėkmingai. Vilniečiai vis dar daugumoje, perdavimas į dešinį kraštą, ta kad ten stringa Žala kartu su komandos draugais rezga išpuolį metimas ir Rytis Cipkus, sunkiausia akimirka. Stabdo Vilniečių metimus, netrukus visos sudėties, turėtų būti alitiškai, taip ir yra. Šeši aikštė žaidėjai prieš šešis Vilniečius. Na ir vėl prisiminkime situaciją. Pirmajame kelnyje, kuomet Vilniečiai turėjo kiekybinę persvarą. Nepavyko jas išnaudoti šį kiekybinę persvarą. Taip pat baigėsi liūdnai pralaimėta 1-0. Čia pavogiamas kamuolys, bėga į priekį Tomas Malakys, jo metimas. Na iš tikrųjų spūdingos rungtynės, daugiau nėra ką arbe pridur. Viską čia padarė Tomas Malakys. Perima kamuolį, pabėgo. Pabėgo į priekį ir šoko į 6 metrų zoną iš geros pozicijos. Šoko iš patogios pozicijos. Įveikė Rytį Cipkų. Na, atrodė, kad viskas čia yra padaryta iki galo. Ne viskas. Vartų konstrukcija ir nuo jos kamuolys lekia už aikštės ribų. Čia dar vienas šansas alitiškiams. Ir tą šansą išnaudoja Remigijus Čepulis alitiškiai. Na, mano supratimu, šiai minutį susikrauna milžiniška dviejų įvarčių persvara. Senokai jau tokios nebuvo. Vilniečiam teks stengtis ją panaikinti, lieka 6,5 minutės iki kėlinio pabaigos. Lietuvos iki pat šiame turėtų būti gerokai geresnės nuotaikos. Pirmas dalykas rezultatas jų naudai. Padidėjęs antras dalykas žaidžia gerą atkarpą gynyboje Lietuvos ekipa. Buvo be abejo ten ir sėkmės, tačiau esminiai faktai, esminės aplinkybės lieka tos pačios. Kamuolys jų vartus nekrenta. Pastarąsias minutės. Panavas su Agurkiu. Suka kamuolį, perdavimas į kraštą. Čia kūrėsi savo progą. Karlis Antonovičius. Fiksuojamas baudas. Navas prasibrauna prie vartų, čia bauda ir pašalinimas ir 7 metrų baudinys.
Na, puikiai supranta Remigijus Šepulis, kad nėra čia ko ginčytis. Varžovas iššoko, buvo užsimojęs, o jis griebė už rankos, kurioje yra kamuolys ir kuri jau atakuoja varžovų vartus. Koks teisėjas sprendimas? Taip, 7 metrų baudinis, panašu, dėl to buvo šiek tiek diskusijų, tačiau na, vėlgi, tai nebuvo prie pačių 6 metrų linijos, įvertinkime tai, kad tai buvo visiškai atviras kelias link vartų ir tai buvo labai gera proga pelnyti įvarčių čia. Meta pro šalį, meta pro šalį. Karolis Antonovičius pasiseka. Alytaus ekipai. Ir minutės pertraukėlės, berods prašo alitiškiai, na galbūt jį nuramins aistras, tačiau net nebejoju, kad pamtas pertraukėlės tos aistros čia į Vilniaus areną grįž. Transliacija pristato Vivus LT, patogi paskola. Daugiau negu 100 boksininkų iš 20 valstybių. Kova, azartas ir ryštas nugalėti. Visa tai pirmo Lietuvos olimpinio čempiono Dano Pozniako vardo turnyre. Finalai kovo 26 dieną Siemens arenoje. Bilietus platina tiketa. Grįžta rankininkai į aikštę, grįžta tam, kad sužaistų paskutinėsias 5,5 minutės. Alytaus Almeida Stranglasas 26, Vilniaus Krašto Vilnius 24, taigi Alitiškai kiek geresnė situacija, tiesa turi ir savų, na, pavadinkime, laikinų trūkumų. Jie su 5 aikštės žaidėjais ir 2 minutės teks jiems žaisti mažumoje, jeigu be abejo Vilniečiai nesusilauks panašių nuobaudų. Kadas Tankevičius eina prie linijos, net ir mažumoje. Paliekamas žaidėjas prie linijos. Gerai, ten atrodo Tadis Tankevičius, tad natūralu, kad bandys jam pasiūsti kamuolį komandos draugai, jeigu tik bus galimybė. Gintautas Adamkevičius, jo metimas ir Donatas Žebelys. Apsignan, apskritai kalbant apie Gintautą Adamkevičių, šiandien na, nežiba. Kitokį esame įpratę matyti Gintautą Adamkevičių. Čia įvartis, kurį pelno Tomas Malakys. 25-26, taigi uždengtas šiandien Gintautas Adamkevičius pelnė keletą įvarčių, be abejo, nėra sausas, tačiau vienas iš ekipos lyderių yra, na, uždarytas Vilniečių gynyboje ir galbūt prabils lemiamų momentų ir truktel savo ekipą į priekį. Tadas Tankevičius ant grindų, na, nemačiau to epizodo, kasgi ten nutiko. Tikėkimės, kad nieko rimto ir galės tęsti rungtynės Tadas, na, jeigu ir negalės tęsti rungtynį, tikėkimės, kad neiškris ilgesniam laikui išrikiuotės. Minėjau apie tai, kad praradė yra Aurelijus Sabonį. Alytaus ekipa, na, rankininkas, kurio patirtis tokio tipo rungtynėse taip pat nepamaišytų. Stojasi Tadas Tankevičius. Lieka aikštėje, tad viskas gerai, džiugu, kad nieko rimto ten nenutiko. Na ir Alitiškai primenu vis dar mažumoje. Sevičius. Jo reidas ir vėl 7 metrų baudinys. Vėl 7 metrų baudinys. Šį kartą be pašalinimo ir Gintautas Adamkevičius prieš Donatą Žebelį. Šansas statyti 2 įvarčių pranašumą. Tikslus Gintautas Adamkevičius. 27-25. Greitai rezga savo išpalį Vilniečiai. Vos nepraranda kamuolio. Martynas Žala, jo metimas įvartis nebus įskaitytas, net ir būtų įkritęs, tačiau skiriamas 7 metrų baudinys. Kaip greitai savo išpalį surezgė Vilniaus ekipa. Ir kasgi dabar atakuos nuo 7 metrų žymos? Domantas Čuplinskas. Įmo kamuolį. Jo, dvikova su Ryčiu Cipkumi, tikslus, Domantas Čiuplinskas, 27-26. Na, reiktų pasiknaisiot, ko gero, po šio sezono rezultatus, kada paskutinį kartą. Kas nors alitiškiams buvo sumetę 26 įvarčius.
gerai paprastai ginasi elitiškiai ir na, prasileidžia 22-24 įvarčius 25-26. Tikiu, kad galbūt ir buvo, tačiau neatsimenu. Tikrai neatsimenu, nedažnai tai nutinka. 3 minutės lieka iki kėlinio pabaigos ir dėja, bet ir šių rungtynių pabaigos pratęsimo šiandien nebus, jeigu rezultatas bus lygus. Dar viena bauda. Na, ilgokai elitiškai prie Vilniečių vartų, tad neužilgo turėtume išvysti spėjimą apie pasyvų žaidimą. Štai dabar teisėjai spėja elitiškius apie pasyvų žaidimą. Mindaugui Stravinskui gal reiktų kiek nusiraminti. Už tokį kvailą poelgį galima susilaukti ir vėliau už grubesnį poelgį galima susilaukti ir pašalinimą. Metimas netikslu apsigina Vilniaus ekipa. Ir jiems šansas išlyginti rezultatą 26-27 lieka 2 minutės ir 10 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Panavas nesiryšta atakuoti, žala perduot toliau krašto, ten į kraštą ten metimo taip pat nėra. Dar kartą į kraštą, metimas ir dėja, koks buvo puikus. Sumanimas, kaip gražiai sugalvoja Tadas Podolskis, tačiau kamuolys į vartus neįsisuka, atsimuša nuo vartų konstrukcijos ir dabar be galo svarbi Alytaus ekipos ataka. Jeigu jie pelno įvartį, jie faktiškai griebė pergalę. Beliks tik nedaryti didelių klaidų per likusį laiką. Jei nepelno, tuomet visko. Čia dar gali būti Micevičius, perdavimas į kraštą Gintautui Adamkevičiui. Ten kol kas nieko nekūrima. Čepulis, vėl Micevičius, Paliušis, stabdomas baudomis. Lieka minutė 15 iki rungtynių pabaigos. Micevičius įspėti elitiškai apie pasyvų žaidimą, tačiau Micevičius. Na, negaliu sakyti, kad paskutinė ataka įskirta sekundė, tačiau atakuoja ir atakuoja sėkmingai. Išvedė savo ekipą į priekį, lieka minutė iki rungtynių pabaigos. Reikia skubėti Vilniečiams, reikia mesti greitą įvartį. Ir po to apsiginus tikėtis, kad pavyks užpulti varžovų vartus sėkmingai. Būtent apie tai, ko gero, jie ir kalbės šios minutės pertraukėlės metu. Transliacija pristato Vivus LT. Patogi paskola. Daugiau negu 100 boksininkų iš 20 valstybių. Kova, azartas ir ryštas nugalėti. Visa tai pirmo Lietuvos olimpinio čempiono Dano Pozniako vardo turnyre. Finalai kovo 26 dieną Siemens arenoje. Bilietus platina Tiketa. Taigi grįžtam po minutės pertraukėlės, 57 sekundės iki kėlinio pabaigos. Vilniaus ekipa atsilieka 2 įvarčiais. Ir jiems be jokios abejonės reikia labai greitai atakuoti varžovų vartus ir tuomet tikėtis apsiginti nuo varžovo atakos. Domantas Čuplinskas su kamoliu, Panavas, Martynas Žala, braunasi prie vartų, meta nėra. Bauda fiksuojama, reikia greitai žaisti Vilniečiams ir palankus šis scenarius Alytaus ekipai, kuri be abejo puikiai supranta, kaip reikia gintis, kad varžovai nepelnytų greitų įvarčių. Martynas Žala, jo metimas, Rytis Sipkus deda tašką šiandienos rungtynėse. Viskas. Viskas. Paaiškėjo nugalėtojas likus tik pusiai minutės iki rungtynių pabaigos. Ir paskutinė Alytiškio ataka, sunku pasakyti, ar bus atliktas metimas į vartus ar ne, ką nuspręs Alytiškiai, tačiau bet kokiu atveju reikia padėkoti abiem ekipom už neįtikėtiną kovą, kurią jie mums šiandien padovanoja, už tą tikrą rankinę spektaklį, kuris būtų papuošęs ko gero bet kurios pasaulio šalies rankinio pirmenybės ir dar pelno vieną įvartį. Alytiškiai, galutinis rezultatas 29-26 Alytaus Almeidos Tramglaso naudai. Sveikiname Alytiškius su pergale, jie buvo jos verti, jie šiandien tai įrodė, Vilniečiai, nukraujavę, be komandą palikusio Petro Rupėno, be Šarūno Sakalausko, meta rimtą iššūkį. Ko gero viena iš stipriausių ekipų šiuo metu Lietuvoje, Alytaus klubui ir patampė, tikrai patampė nervus favoritams, ko gero
tos šypsenos Alitaus ekipos veiduose yra labai tikros, labai natūralios ir jie supranta, kad šį kartą sveiką kailį iš Vilniaus išnešė. Revanšas už pralaimėjimą namuose beje įvyko. Sveikiname Alitiškius ir su tuo, o aš Vytautas Klinauskas bei Delfi TV dėkoju jums už tai, kad praleidėte šią popietę su mumis ir net nebejoju, kad likote nenusivylę tuo, ką išvydote. Iki.